Kvalifikacija baigta ir po kvalifikacijos važiuojam namo į savo garažą. Esam visai patenkinti rezultatais, kadangi tas stresas prieš išvažiavimą į trasą ir nežinia kokiam padangom važiuot, buvo pakankamai sudėtingos, nei sauso, nei šlapio kondicijos. Didelis eismas trasoje, buvo labai sunku švarų ratą susirasti, bet galų gale turim 28 pozicijas, kurios galbūt nėra pačios geriausios sudėjusios, jis mano greičiausios plytus, bet mes esam laimingi tokia pozicija. Ryšio, kaip sakant, pabaiga.